savaitę. Gerbiamam prezidente, ar suteiktume mums garbės išgirsti jūsų sveikinimą? Mėlėjai, pirmiausia, visos Lietuvos ir jūsų vardu noriu pasveikinti visus mūsų Lietuvos olimpiečius ir ypač tuos, kurie iš Londono medalių neatveš. Bet tuos, kurie kovojo iki paskutinio atodusio ir buvo tikri olimpiečiai. Dėkoju visiems jiems už tai, kad ilgus metus garsino Lietuvos vardą, kad jie liko mūsų atminti ir bus, pavyzdžiui, jaunajai mūsų sportininkų kartai, kuri būtent Londone parodė, kad Lietuva užsiaugino ir sugebėjo naujoje labai talentingų sportininkų įvairių šansų. What's the same, brother? Translate, Bullshit. That again, bullshit. And congratulation. So it's all bullshit? Almost. Almost all bullshit. Labai linkiu, kad jį liktų visada mūsų.